Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai. Tačiau Dovis Bičkauskis ima dar vieną kamuolį, o tai dviem taškais verčia. Uteniškiai pataiko Maksimas Kornienka. Buvo vadinamas niekada snaiperiu šis krepšininkas. Čia Kupšas žaidžia pick and rollą. Tomas Dimša neforsuoja. Edvinas Šeškus. Na va, pagaliau pramušė. Dimša laukia komandos draugų Sinica iš eigos. Pelno ketvirtąjį tašką. Visus 10. Prieniškiai, o čia pirmasis tolimas Juventus tritaškis. Ailandas pasiima kamuolį Bičkauskis. Besibaigiant atakos laikui meta taikliai. Mendis, Kornienkai, atiduotas kamuolys, rezultatyvų perdavimą įsirašo Antanas Ailandas. Sinica dar kartą iš toli. Pataiko Justas Sinica, 52-34. Butarlevičius. Šeigos netaiklė, Mindaugas Kupšas. Edvinas Šeškus. Tomas Dimša. Iš toli Justas Sinica baudžia Maksimą Kornienką. Persvara. Trys metimai, 9 taškai. Iš karto kamuolys prarastas ir jisai iš karto. Tomas Dimša atsako 2 taškai, minus 10. Žukauskas. Numetimas, Sinica laisvas. Pataiko Justas Sinica. Lukašovas prieš Kornienką dirba iš priekio. Anthony Islandas bando dvigubint. Kornienka. Dendis. Deda kamuolį iš viršaus ir tai bus pergalingas dėjimas. Tiek naujienų šį vakarą iš Utenos arenos. Su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius. Linkiu gero likusio šeštadienio vakaro.